Nu, sveikučiai, vaikučiai! Jokauju. Įsigandat, kad babytė užmygo ir liksit be pasakėlės? Nieko. Viskas, nelaukdami ir pradėkim, viskas pasakėlė, kol iš tikrųjų neužmygau. Gyveno sykį miško trobelį, katinėlis mur ir gaidelis kokoreko. Ilgai ir laimingai jėdu savo gyveno ir nieka miške jokių klausimų nekilo. Koje vis dviese ir dviese. Koks kieno reikalas, guščiojo pečiai žvėris. Geri mandagų žmonės, puikus kaimynai, kam čia rūpi? Ir staiga, vieną dieną, katinėlio ir gaidelio gyvenimas labai parūpo lapiai. Pikta, ką tu vaikeli, nelaiminga rudodegė su fotoaparatu ir mikrofonu ėmė sukti raktus, nutėdav aplink katinėlio ir gaidelio namus. Vis bandydama jas nupišti, nufotografuoti, užduoti provokuojančius klausimus, ir visaip kitaip trikdydama jų ramų gyvenimą. O keisto lapės elgesio priežastys buvo vat kokia, žinot, vat aš jums pasakysiu dabar. Taip, lapė neseniai buvo įsiskyrusi su savo sutuoktiniu vilku. Ir karštlaigiškai ieškojo kaltų, kasgi nuta jos tradicinė šeima sugriovė. Pernelyg nesigilindama į tai, kad pati pasirinko jai visiškai netinkamą partnerį ir jai reikėjo tekėti ne už vilko, o už lapino, lapė netruko prieiti išvados, kad dėl visko kaltė yra būtent katinėlis ir gaidelis. Ha, jūs greunat tradicinę šeimą. Kaip aš savo vaikam paaiškinsiu, kad katinas su gaidžiu gyvena? Jų kieme nušukovo tą lapę rudoji. Ilgai jį dar ten šukovo, kol galiausiai susipažino su kaiminystėje gyvenančiu lapinu, pamilo jinai jį. Ir jie du kartu tikrai labai labai ilgai laimingai gyveno. Ir jokie katinėliai ir gaideliai jų dviejų laimį absoliučiai netrukdė. O moralas pasakėlės būtų toks. Jeigu jums kažkas gyvenime nesiseka, nereikia atpirkimo ožiais daryti katinėlių ir gaidelių. O dabar viskas. Labanat, eikit miegot, matau, kad norit. Aš tai dar pabūsiu. Man visai, žinokit, miegas neima. Gal vat knygą paskaitysiu, gal kokį kompiuterinį